Sveiki, Delfi eterė iš esmės, o šiandieną kalbėsiuosi su kunigu Ričardu Doveika. Sveiki. Sveiki visi. Kunigė, tokį klausimą šiandieną norėčiau taip išsamiau panagrinėti, kaip religija yra išnaudojama kariniuose konfliktuose. Ir pradėkim nuo vieno sakinio, kuris buvo pasakytas kovo mėnesį. Kovo pradžioje, kitaip sakant, karui prasidėjus. Tas sakinys yra apie Maskvos patriarchą Kirilą. Buvo teigiama, kad tai yra didžiausia krikščionijos gėda. Toks ir būtų klausimas. Ar galima kažkaip tai pateisinti krikščioniškomis tam tikromis vertybėmis ir sakykime, kažkokiais tai krikščioniškais pasirinkimais tai, ką daro dabar būtent Rusijos stačiatikių bažnyčia? Ir gal labiau čia Rusijos stačiatikių lyderis? Manau, kad apskritai žodis karas yra pasaulio gėda. Kad šiandieną 21 amžiuje yra kariauja žmonės tarpusavyje. Ir tas karas yra ne lenktyniaujant vienas kitam suteikti gėrį, grožį, pagarbą ar pagalbą, bet naikinti ir sunaikinti yra didžiulė gėda. Bet skandalinga gėda yra tada, kada tarpusavį pradeda kariauti krikščionis. Ir iš tikrųjų krikščionis, kurie šiandieną mes patiriame Europoje, Europos vidury vykstantį karą, yra jokių būdų nepateisinamas. Nes didžios Rusijos valstybės, turinčios labai įdomią istoriją, kultūrą, patirtį, elitą, niekas neužpuolė. Nuo ko gintis? Kiekviena valstybė 21 amžiuje mes gyvename kurdami savo visuomenę ir savo aplinką. Mes iš tikrųjų ne vienas nenurodinėjame ir nesikišame į tam tikrų valstybių vidinius dalykus. Tai manau, kad tai, kad šiandien mes turime konstatuoti, kad niekas nieko neužpuolė, tai yra faktas. Ir karas, kuris kyla tą, ką mes dabar matome, yra tik tai vienas iš daugelio pasaulyje vykstančių karų. Jisai mums yra galbūt sudėtingesnis arba skausmingesnis dėl to, kad mes asmeniškai labai stipriai jaučiam. Mūsų namuose gyvena karo pabėgėliai. Mes puikiai žinome, kaip šitas karas sutrikdė mūsų vakarų visuomenės gyvenimą. Ir mes puikiai suprantame, plus, kad tai yra krikščionių tarpusavio vidinis karas. Jau tai yra didžiulė gėda ir didžiulis skandalas. Tai kito žodžio ir nėra, tai yra gėda ir skandalas. Kad krikščionis šiandieną kariauja tarpusavį. Ir ta pradeda karo veiksmus, kai niekas kitos krikščioniškos bendruomenės, krikščioniškos valstybės nei puolė, nei užpuolė. Kartais net ir galbūt atsakingas laisvę ir vertybėmis pagristas tautos ir visuomenės gyvenimas gali sugriauti arba sutrukdyti kokius nors kitų valstybių planus. Ir tarsi tapti grėsme. Bet aš tikrai nemanau, nesu specialistas visus ryčių, bet tikrai nemanau, kad tai, kas prasidėjo visai neseniai, buvo tokia grėsmė visai Europai, visoms Europos valstybėms, ar net ir diktatūrinėms ar demokratinėms, kad reikėjo pakelti karo ginklus. Vienintelis dalykas, kad šitame kare yra turbūt puolamasis karas, o ne gynybinis karas. Ir tai iš tikrųjų yra gėda. Kaip žinome, kad krikščionis ir mes ir katalikai turime karo kapelionus, mes turime karinės struktūras, turime karinius vienetus, yra kunigai, kurie patarnauja karo daliniuose, jie būna karo mūšiuose, karo laukuose, kartu su karo medikais, su visais kitais patarnaujančiais žmonėmis ir taip pat net ir žūsta ir kapelionai. Tai kare visuomet yra krikščioniškoje valstybėje dalyvaujančių taip pat kapelionų. Bet yra visai kita misija – palaikyti, remti, saugoti, palydėti to žmogaus gyvenimą, atsitikus jam kažkokiai tai nelaimė ir bėdai. Ir tai mes šiandien matome. Ir Ukrainos fronte yra kapelionai, kurie kartu būna su savo tautos nariais karo fronte. Mes Lietuvoje taip pat turime karinį ordinariatą, turime karinius karo kapelionus, kurie taip pat užsiima kareivių sielovada, kareivių dvasinių palydėjimų, reikalas būtų ir jie taip pat atsirastų šiandien kartu su kareiviais tose pačiose apkasuose. Krikščionybė
pripažįsta vienintelę išimtį. Tai gynybinis karas. Gynybinis karas, kurio tikslas yra atitraukti priešą nuo savo valstybės lenkščio. Ir va ta krikščioniška, ta gili išmintis niekada nepereiti į puolimo karą. Tai vienintelis dalykas, ką krikščionis gali pateisinti, tai teisėta turimomis galimybėmis apginti save tuomet, kada yra puolamasis karas, kada aš esu užpultas. Aš atsiginu, išsaugo savo valstybės vientisumą ir tada yra mano būtent va ta krikščioniška branda ir krikščioniška išmintis nepereiti į puolimo karą. Tai irgi riba labai subtili ir vieniems tas pavyksta, kitiems nepavyksta. Ir laiminga tauta, kuri iš tikrųjų ties savo namus lenkščių ir užbaigia karą, pati netapdama agresija, nes ne karo veiksmais, nesugriautų miestų, namų, atimtų gyvybių sąskaita yra išsprendžiami patirti kariniai nuostoliai savam krašte ir savai valstybei. Antras momentas, mes dar kartą matome, krikščionybė visada pralaimėdavo arba labai skaudžiai moraliai turėdavo susimokėti, kai valstybėje atsirasdavo valstybinė religija. Mhm. Ir šiandien mes matome, kad Rusijoje, kai stačiatikių bažnyčia yra tarsi valstybinė religija, tarsi slavas, tarsi rusas, jis turi būti ipso facto stačiatikis, jis negali būti katalikas, jeigu gali būti, jis bus galbūt persiekiamas, galbūt kažkaip jį menkiau žvelgiama, apribuotos jo kažkokios teisės. Mes puikiai matome, kaip kitos religinės bendruomenės, krikščioniškos, kaip protestantai, katalikai arba net kitų religijų bendruomenės, kaip nelengvai gali veikti ir kurtis toje visuomenėje, toje aplinkoje. Mes matome, kiek yra sukeliama trūkdžių, kiek yra sukeliama nepatogumų ir tarsi formuojama samprata, kad slavas yra stačiatikis. Ir tada, kada atsiranda pagunda valstybėje turėti valstybinę religiją, o religija pasiduoda pagundai atitikti valstybės poreikius ir likti tame pačiame valdymo lygmenyje, atsitinka tai, ką mes dabar turime ir tai, ką jūs Daiva pasakėte, kad krikščionių bendruomenės lyderis tampa gėda pačios krikščionybės. Nes negalime rasti ne vieno pateisinančio tokį veiksmą argumento, nes šios didžios, gražios, turtingai turinčios valstybės niekas šiandien neužpuolė. Ar gali jeigu mes kalbam apie visus krikščionis, ar ne, apie bendruomenę, tai Rusijos stačiatikių bažnyčia tai yra tik tai dalis tos bendruomenės. Konstantinopolis yra Kijevo bažnyčia. Kijevo bažnyčia. Daug yra, taip. Ar šitoje vietoje kažkokią įtaką turi tos, na nežinau, kaip čia pasakyti, ar teisingai sakysiu, tos kitos bažnyčios stačiatikių? Ar jos gali šioje vietoje kažką padaryti? Ar čia yra visgi tas, na nežinau, kaip čia, jeigu pataisykite, jeigu autonomiškumas. Autonomiškumas, tai tos valdymo struktūros klausimas. Taip, mes katalikai, katalikų bažnyčia turime labai aiškę hierarchinę sistemą. Mes turime patį vyriausią ganytoją popiežių. Ne? Ir tada visi pasaulio krikščioniški, katalikiški kraštai, kaip savo pagrindinį ir esminį dvasinį lyderį, vadovą, Petro įpėdinį ir Kristaus vietininką atrandam popiežiaus asmenyje. Per Petro pirmo popiežiaus asmenį. Ir dėl to visuomet mes esame Romos katalikų bažnyčia, ne, visuomet meldžiamės už popiežių ir tai mums tampa vienybės patirti visuotinės apaštalinės katalikų bažnyčios reiškinį šiandienėme pasaulyje. Rytų bažnyčia, jinai nuėjo kitų kelių ir yra patriarchatai, kurie irgi taip pat istoriškai yra, vieni yra apaštalų įkurti misijų metu, kiti susiformavę tam tikrų istorinių aplinkybių, pavyzdžiui, kaip Rusijos patriarchatas, nes anksčiau buvo Kijevo ir visos Rusijos, ne Rusijos, bet Rusijos patriarchatas. Kijevo ne? Rusė. Tai. Kijevo Rusė buvo, tai nebuvo nei Kijevas, nei Rusija, tai buvo Kijevo Rusė. Ne? Kai kurie yra susiformavę tam tikrų istorinių aplinkybių, ir pokyčių kontekstuose, ir būtent tie patriarchatai ir patriarchai, jie veikia autonomiškai. Ten labai yra svarbus, sakykim, komunijos, kas iš kokio
patriarcho gauna vyskupijos ir parapijos bendruomenės komuniją. Kas atsiunčia komuniją, kas atneša komuniją. Būtent tas komunija, tas bendrystė, su kuo tame vienete yra centras, ta širdis, iš kurios visa stačiatikių esanti bažnyčia, priklausanti tai bendruomeniai, gauna tą palaiminimą ir gauna tą komuniją. Kadangi jie yra visi autonomiški ir atskiri vienetai, nėra tokio vieno jungiančio asmens, dėl to mes ir matome, kad ir šiandien tarsi yra bandoma savotiškai padėti tokią takoskyrą tarp Konstantinopolio ir Rusijos. Ir tada kitos bendruomenės daroma dėl... Ar tas dirbtinai daroma, turbūt nemanau, kad dirbtinai daroma, tas ateina iš to krikščioniškos bendruomenės supratimo, nes jeigu aš suprantu, kad esu krikščionis, manęs nieks neužpuolė, o mano vadai kalba, kad šitas karas yra palaimintas karas, tai aš turbūt kažko nesuprantu. Ir tada būti tokios bendruomenės dalimi, tai arba tada kažkaip tai viduje sprendžiamas tas dalykas per dialogą, ne? Kitas dalykas, arba tada bendruomenė, perinam į prieglobstį, į globą, į tą šeimą bendruomenių, kuri yra būtent taikos, pagarbos ir krikščioniškos artimo meilės puoselėtojos. Taip, tada mes galime sakyti, kad iškyla tam tikri dalykai, istoriniai, pastatai, objektai, įtakos, visa kita, bet yra tokios detalės, kurios tiesiog tampa tik tai labai nesvarbiomis detalėmis, bet šiandien svarbiausia detalė. Kas atsitiko, kad šiandien krikščionis pakėdė ranką prieš krikščionį? Kas atsitiko, kodėl šiandieną neužpulta valstybė peržengia kitos valstybės lenkstį ir naikina tos valstybės gyvenimą? Ir ką galime mes šiandien krikščionis padaryti? Tai vat ką galim padaryti, kunigė Ričardai? Jeigu konstatuojam, kad viena iš krikščionių bendruomenės dalių, kaip jūs sakėt, gėda, ir iš esmės daro antikrikščioniškus dalykus, turbūt galim taip sakyti. Taip, tai yra dalykas. Pateisina. Tas dalykas, tai dar viena pamoka visai Europai ir visam pasauliui, kaip negalima spręsti reikalų, kaip negalima elgtis ir koks gyvenimo stilius yra iš tikrųjų mirties ir naikinimo stilius, o ne gyvenimo ir vilties kultūros puoselėjimas. Tai mes turime tą dalyką išmokti ir krikščionybė visuomet, jos branda ir buvo, kad ne savo istorijos laikmečiuose išmokdavo, kaip reikia ir kaip nereikia. Ir būsim laimingi krikščionys, jeigu mes iš šito protu nesuvokiamo karo, jeigu mes krikščionys išmoksime, kaip nereikia. Bet man kartais keista, kad būtent karo kontekste atsiranda tas labai svarbu tapo visiems krikščionys, krikščionybė. Taikos metais krikščionis yra persekiojama religinė bendruomenė krikščioniškose kraštuose. Ir šiandien mes Europoje taip pat krikščionis patiria labai daug persekiojimų iš civilizuotų valstybių, iš demokratinių visuomenių. Krikščionybė yra persekiojama demokratinėme pasaulyje taip pat. Ir krikščioniškos vertybės, ir krikščioniška samprata, krikščioniškas mokymas, biblinis mokymas. Tai ar reikia karo, kad mes tą suprastume, kad mes ir taikos metais krikščioniškas bendruomenės laikome kartais nepilnavertėmis savo visuomenės ir valstybės dedamosiomis dalimis? Jeigu karas, tai mums atidengia, kad mes truputuką taip pat turime atsigręžti savo valstybę, kiekvieną valstybę į save ir pažiūrėti. Krikščionių bendruomenė toje valstybėje yra palaiminimas ar rakštis? Galimybė ar būdinti prie sąžinės tautos vertybių puoselėtoje, tam tikrų santykių tiltų kurėje, ar trukdytoje, nes išdrįsta pasakyti, kad nėra tokios teisės kaip nusižudyti, nėra teisės į savižudybės kapsulę, nėra teisės į eutanaziją, nėra teisės į prenatalinę diagnostiką ir negimusių vaikų žudimas per abortus. Kokia demokratinė visuomenė šitą dalyką ypatinka? Mes žiūrėkit, Amerikoje įvyko diskusijos įstatymų leidėjų ribose dėl abortų. Kokia reakcija? Po teismus krikščionys yra ištampyti. Tai demokratiškiausiose, senąją demokratiją puoselėjančiose valstybėse šiandien krikščionys tampomi po teismus už tai, kad pasakė, kad abortas yra žmogžudystė,
kad savižudybės kapsulė negali būti žmogaus teisų registre įrašyta. Kad eutanazija yra per pigus ir būtent visuomenės neįgalumą paliūdintis veiksmas, nes visuomenė neturi laiko skirti savo dėmesio, savo narystės, palydėti žmogų. Bet kai atsitinka bėda, visi ieško blato, visi ieško landų patekti į krikščioniškus katalikiškus hospiso namus, kad ten paskutinis mano šeimos nario atodusis būtų būtent su malda, su pagarba, įtraukiant visą šeimą, sutelkiant savo norystę. Ir jūs pabandykite, Daiva, dabar savo artimą žmogų į mirties paskutiniam etapui įvykti, atrasti vietos hospise. O kodėl hospisas yra Vilniaus mieste vienas, vienintelis? Kodėl Lietuva neturi tokio tinklo visose miestuose? Taigi šiandien mes matome, kad jeigu šitas karas, kuris jūs keliate kaip žurnalistai klausimą, kad krikščionio lyderio pozicija yra gėda ir aš jums pritariu, skandalinga gėda, yra protu nesuvokiama gėda. Ir stačiatikių bažnyčia turbūt ateity turės labai daug atlikti atgailos ir savianalizės, kodėl jas prileido, kur susigundė bendruomenė, valdžia, gale, prilygti valstybės valdymo aparatui, valdyti. Ir kaip kai bažnyčia, kokiant bebūtų, ar katalikų, ar stačiatikių, pameta tarnystės elementą, kūrent elementą, vertybinį elementą, visą laiką istoriją pastato į vietą. Man žinot, kas įdomu, ką aš bandau truputėlį tokiam praktiniam lygmenyje išsiaiškinti, kas galbūt irgi visuomeniai ne visiškai aišku, kuomet mes kalbame apie, vat jūs šiek tiek pradėjot kalbėti, apie tą valdymo struktūrą, apie tai, kaip kiekviena ta bažnyčia, kokia ta valdymo struktūra pasirenka ir galbūt tai ir yra atsakymas, kodėl tarkim kažkas iš tų krikščioniškų bendruomenių yra imlesni kokiam nors, nežinau, diktatūriniams įsikišimams, manipuliavimams, išnaudojimams, galios demonstravimui ir taip toliau ir taip toliau. Tai va čia, aš nežinau, kiek jūs galite aiškinti va ties tos struktūrinius elementus, bet gal čia yra esmė? Matot, viskas yra per mokymą, viskas yra taip, kaip yra mokama ir formuojama. Ir dėl to dvasininkams, kokie jie būtų, ar katalikai, ar stačiatikai, ar kitų religijų išpažinėjai, ne, tas, kuris yra pastatomas vadovauti, vesti ir palydėti bendruomenę, jam tenka pati didžiausia gyvenimo atsakomybė ir misija. Ir mes taip pat šventam rašte skaitome žodžius, kad yra vilkų avinėlių kailyje ir visą laiką gali toks vilkas atsirasti. Žmonės turi savo, matot, į dvasininkų lygmenį ateina taip pat žmonės savo charakterį, su savo supratimu, savo vizijomis. Turbūt šitas irgi karas yra skirtas tam, kad kažkas turi viziją vieningų slavų tautų, kaip vienos tautos, ane, turi kažkas viziją galbūt vėl atkurti kokią sovietų sąjungą, kažkokią kitą formą. Na, yra žmonių ir tada, kada tu turi viziją, turi galę, valdžią, įrankius, teisėtus ar neteisėtus, bet jie tau tampa visi naudingi visą tai pasiekti. Ir jeigu tik tai atsiranda prie sužeisto gyvūnas laikas suskrenda maitvanagiai, kurie sudaro sandėrį, mes turim rezultatą, kokį turim. Bet kaip tai vat nutinka, kad taip suartėja religija, bažnyčia, Judas su... Iskarijoto 30 sidabrinių kapšelis. Taip. Visą laiką bendruomenėse bus tų, kurie atiduos gyvybę už nepažįstamą ir visose bendruomenėse gali atsirasti vilkų avinėlio kailyje, kurie suklaidins visą kaiminę, visą bendruomenę, įteiks, formuos ir pasieks savo tikslą. O gali, mes irgi tarp rytų ir vakarų, mes irgi šiandien matome, kad rytuose štai naita tokių kelių ir mes matome šiandien, ką mes turime, karo kontekste ir apskritai krikščionio vaidmuo, bet tik taip pat mes puikiai žinome, kad ir visuomenėje vykstantis, ir demokratinėse visuomenėse, kiek yra reikalinga lėšų per tam tikrą reklaminę formavimą formuoti žmonėse tam tikrą nuostatą. Viskas yra pasiskaičiuoję. Jūs galvojate, vakarų pasaulyje irgi tas pats. Norint suformuoti tam tikrą žmonėse elgseną ar nuomonę, reikia investuoti tam tikrą lėšų kiekį ir turėti gerai kalbančius to projekto investuotojus.
Ir kai susiformuoja kritinė masė, tada tik belieka, tam tikras yra antras paketas, kiek kainuoja tam tikri įstatymų pakeitimai, atitinkantis jau tautoje visuomenė suformuotą nuomonę. Tai šitas karas irgi atidengia skaudulį vakarų pasaulio, o ar mes nepanašiai elgiamės kitose srityse. Taip, mes negriauname miestų, taip, mes vaikų neturime kaip taikinių miesto gatvėse, kaip safarinių žaisliukų, taip mes nesprogdinam. Bet kiek yra atmestų vertybinių dalykų, kiek yra sugriautų gyvenimų ir likimų ir paliktų likimo valiai žmonių, vien dėl to, kad buvo taip suformuota nuomonė, dabar tai visi elgiasi, dabar tokios yra normos. Ir jeigu šiandien mes turime visuomenėje, kai kuriuose išsivyščiuose demokratinėse šalyse, apeinant net tėvų nuomonę, nepilnametis, kuris pavargo gyventi, jisai turi pilną teisę į eutanaziją ir nusižudimą arba į mirties kapsulę, kuri netrukus bus įrašyta į žmogaus teisų registrą. Tai čia yra viskas gerai? Tai yra demokratijos grožis? Čia demokratijos žiedo viršūnė irgi lygiai tokia pati gėda. Kad šiandien visuomenė nepilnamečiui gali tiesiog pasiūlyti, jau jisai save ant tiek suvartojo ir gyvenimas jį suvartojo, kad jis nebeturi prasmės gyventi 15-14 metų paauglys ir jam mes tiesiog apeinant net tėvų nuomonę, kaip demokratijos žiedą galėsime pateikti kaip žmogaus teisės savižudybės kapsulė, čia yra gerai. Čia yra demokratijos grožis ir tas, kas mato štai tokius irgi kraštutinumus, atina ir pasako, žiūrėkit, ten jie nepilnamečius leidžia nusižudyti. Ten žiūrėkit, ten masiškai žudomi negimė. Ten žiūrėkit, yra daroma selekcija iki gimimo, berniukas, mergaitė, vyras, moteris, nori, nenori. Anksčiau būdavo centre kas? Nuodėme, nenuodėme. Gera, bloga, balta, juoda. O dabar, ponia Daiva, kas yra centre? Nauda. Jeigu naudinga, bus ir moralu, ir teisinga, ir leisna. Bet jeigu nenaudinga, tai nei popiežius, nei kankiniai, nei šventieji, nieks neįrodys, kad tai yra nenaudinga. Taigi šitas, kas vyksta dabar Europoje, yra mūsų būtent to sąmonės dovanojamas laikas mums visiems atsimerkti. Mes turime išmokti, mes bjaurimės tuo, kas vyksta dabar Ukrainoje. Ir tas pasipiknis yra teisėtas. Visi mūsų namai yra atviri pabėgėliams. Net bažnyčių viduje, net mes Pilaitė tinklus audėm fronto linijoms. Suėję žmonės tą padarė. Bet lygiai taip pat turim padaryti. O ar mes, mūsų visuomenėse nevyksta tie tylūs karai? Tos aukos, kurios negalės apie save nei būti parodytos, nes jos nebus matomos. Ką mes darom savo paaugliais, kokios yra vertybės, kaip mes formuojame tam tikras nuostatas visuomenėje, kurios paskui tampa tarsi modernaus gyvenimo sąlyga sugriautų, suvartotų, sudegintų gyvenimų sąskaitą. Tai, kas vyksta dabar Ukrainoje, aš įmu, kai visos Europos sąžinė. Ir tada aš suprantu, kodėl popiežius Pranciškus išdiso pasakyti sakinį, kuris susprogdino visą pasaulį. Jis pavartoja labai, kadangi yra argentinietis, impulsyvus žmogus, jisai kartais kalbėdamas nevinioja tų žodžių į vatą, bet ką jis padarė pačią pirmą karo dieną? Jūs matėte nors vieną politiką, nuėjusi į Rusijos ambasadą ir pasikalbėjusi ambasadą. Popiežius padarė tą pats asmeniškai, pirmą rytą. Jis buvo skambutis Ukrainai, skambutis Maskvai. Vienas laukė, kitas nepakėlė ragelių. Ne? Senukas, baltagalvis, pražylė žmogus. Sėda į mašiną dar tokius dalykus, kurie pasaulyje suvokiami. Bet tas sakinys, žinot, jis ne vienareikšmiškai suprastas, sutiktas kodėl, buvo vienur ir kitur. O kodėl? O dėl to, kad jisai padraškė. Rusijos propaganda labai, labai gražiai jį išnaudojo saviems tikslams ir ten aiškink jų neaiškinės, sakykim, kad čia gal visiškai netai turėjo omeny, bet ten buvo viskas labai suprasta tiesiogiai, pasinaudota savo išnaudota. Tai čia taip. Tiesiog turbūt yra klausimas, apie, na kaip čia pasakyti, kaip sako, ar laiku ir vietoje, ar galima apskritai tokius dalykus kalbėti dabar, kai kiekviena ta žinutė yra tokia, na, ypatingai matot, jautri. Mes turime apsispręsti, ar mes kalbam mandagiai, ar kalbam iš tiesų. Ir va būtent, ko pasaulis nori, mandagaus kalbėjimo ar tiesos. Ir ta, ką popiežius pasakė, tai buvo skirta būtent laisvajam pasauliui. Diktatorius visą laiką išvartys, kaip jam reikia.
Ir šiandien, ką mes be padarytume, ta propaganda, ten dėl to yra propaganda, kad jinai išvartys bet ką taip, kaip jie reikia, nes tai yra propaganda. Tai tą propagandinę nuomonę mes ir palikime propagandiniams tamsam keutui. Bet mes prisiminkime pačią pradžią, kaip prasidėjo. Su tam tikromis suvaržymai sutinkame, bet ne, palikite mums deimantus. Ne, odą palikit. Ne, šokoladą palikit. Ir popiežius pasakė, pasaulį, ką jūs darot? Žūsta vaikai, griaunami pastatai, lošinami likimai. O jūs ko jankuite susidėję apie sankcijas kalbate, ne, padarykime išimti tam, išimti tam, išimti tam. Dėl to ir pasakė, tai palaukit, tai kur mes nuėsim. Ir va toks būtent nemandagus, o tiesos pasakymas pasaulį, ką tu dabar darai, vaikai žūsta, o tu į sąlygas dedi į sankcijas. Ir buvo tas atsimerkimas, pradėjo pasaulis atsimerkti. Ir tai, ką šiandien turime būtent dėl to, kad žmonės praregėjo. O kiek Lietuva susilaukė padėkų dėl to, kad tik dabar įvertino ir suprato daugelį metų Lietuvos kalbėjimą pasaulio bendruomeniai apie grėsmę. Aš gal patiksinu, tai čia dalykus. Turbūt ta reakcija tokia audringiausia buvo į tai, kaip į popiežiaus pasakymą, kad lyg tai čia buvo Rusija kažkaip tai erzinama ir štai mes dabar turime pasekmes. Nebuvo erzinama, popiežiaus buvo pasakęs, ta labai subtilu, pavartojęs labai labai jau tikrai tos labai stiprius žodžius, pasakydamas, kad visuomet neįpareigojantis pigų šnekėjimas ir sofutės lygmens politika, yra mielės užsiauginti didelę votį pašonėje. Ir ta votis pratrūko. Ir sugriovė vaikų, šeimų ir visuomenės gyvenimą. Ir pasakyti tai, kad užsiauginame kartais votį, per vien tik tai nekreipimą dėmesio, nepagarbą mažoms valstybėms, kada Lietuva buvo išgirsta? Kada buvo susitelkta? Pakritikuoti popiežių galim visi labai lengvai, o ne tai pasakė, ne tokį terminą padarė, propagandą išnaudojo. O ar mes įsidėjom tai savo sąžinės sąskaitą? Ką reiškia sankcijose išimtis kavytei, šokoladukui, deimantams? Ir būkim teisingi, nuo to prasidėjo viskas. Tai reiškia, mes patys tikrai leidomės, kad ta vienokia ir kitokia votis būtų. Pažiūrėkime, politinė dalykose Vokietijos draugystė, aukščiausio lygmenio, nafta, visi kiti dalykai. Ir kur dabar visa tai vedasi, kaip sunkiai visa tai retuliojasi. Ir mes kartais mažesnės valstybės vis tiek esame šone pastumtos, jūs ten necipsėkit. Bet popiežius ir pasakė, arba vakarų pasaulis, reiškia, krikščioniškų vertybių pasaulis turi drąsos susigražinti savo valstybės krikščioniškas vertybės, nes mes krikščionišką Europą, nes mes išsižadėjome vienintelio sakinio, kad esame Europą pastatytą ant krikščioniškų pamatų. Nes mums gėda, nes tai nedemokratiška, nešiuolaikiška. O kai išsižadi savo šaknų, kai tau gėda savo istorijos, o tai puikiai terpia, tai yra mielės visoms votims ir tų vočių. Dėja, kvapas ir graužatis, dėja yra labai sudėtinga. Žinot, dar koks klausimas keliamas šioje vietoje, jeigu mes kalbėtume apie popiežiaus vaidmenį. Kodėl jis iki šiol neapsilankė Ukrainoje? Palaukit, kantrybės. Jis nėra nuotraukų kolekcionierius pasaulio albumuose, kad reikia atsižymėti dabar pabūnant Bučoje ar kitose miestuose. Palaukit. Ta, ką jis padarė pirmąją karo dieną, nepadarė vienas pasaulio lyderis. Tas, kas vyksta Vatikano diplomatijoje, turbūt ir to, kad yra seniausia 2000 metų diplomatija, turbūt daugelis mes nesužinosim. Ir šiandien sakyti, kad Vatikanas arba kaip pontifikas popiežius su visa savo diplomatijos įdirbiu 2000 metų istorinė patirtim, nieko nedaro, gali tik tai nieko nemastantis žmogus pasakyti. Kantrybės. Labai greitai, tikiu, balta sutana palies Ukrainos žemę. Kantrybės. Yra dalykai, kur yra kiekvienai dienai savi darbai.
jam nereikia nuotraukų griuvėsiuose, kad visas pasaulis apie fotografuotų ir atsižymėjo dar vienas ten nuvažiavęs. Jis nėra reklamos žmogus. Jis nėra nuotraukų žmogus. Nu, gal negalima taip sakyti, kad tie, kurie važiuoja pasaulio lyderiai į Ukrainą, dabar važiuoja vien tik dėl reklamos. Čia turbūt tas toks pademonstravimas, pasirinkimas pusės šiuo atveju atsiranda. Tu pasakai už ką tu esi, nes turbūt čia yra ta situacija, kuomet jau nebegali nepasirinkti. Povijus labai aiškiai yra pasirinkęs, labai aiškiai yra pasakęs poziciją, labai aiškiai yra viskas išsakyta. Tik vienas dalykas, ką galbūt gali padaryti valstybės, civilinės valstybės lyderis šiandien ir dabar. Dvasiniam lyderiui reikalingas truputuką galbūt kitas laikas, kitos aplinkybės arba tam tikras nuėtas kelias. Bet esmėje, šiandien yra iš katalikų bažnyčios pusės labai didelė pagalba ir pastangos dedamos, ką daro ir kitos valstybės. Ir jeigu šiandieną vienų kitų valstybių lyderiai šiandien yra, o popiežius bus rytoj tenais, esmė yra tokia, ar mes visi susitelkę, kiekvienas pagal savo lygmenį, galimybės, bendruomenės, įtakas, svertus, galę, siekiame to paties tikslo taikos, pabaigto karo ir išsaugoto valstybės vientisumo. Tai šiandieną tai, kas yra daroma, kur atrodo mums kartais, kad per lėtai arba nematau, arba turbūt niekas nedaroma, yra klaidingas įsivaizdavimas. Trumpą pertraukėlę turime padaryti, tuoj pat grįšime ir pratęsime pokalbį su kunigu Ričardu Doveika. Kunigas Ričardas Doveika šiandieną laidoje. Jeigu grįžtant dar šiek tiek prie stačiatikių bažnyčios, tai ir Lietuvos stačiatikiai išgyvena įdomų laikotarpį visame šitame kontekste. Ir štai Trakų vyskupas Ambrosijus lankėsi nesenai Maskvoje, kur susitiko su patriarchu Kirilu. Jis sakė, kad kalbėta apie Lietuvos stačiatikių bažnyčiai reikalinga didesnė nepriklausomybė ir čia irgi vyksta tam tikri tokie procesai, kuriuos štai visuomenė stebi. Kaip čia dėl tos, sakykime, autonomijos, gal jūs kažkiek tai žinot tos visus dalykus, kurių mes čia galbūt ne visiškai išmanom ir ar gali, sakykime, na nežinau, stačiatikiai, Lietuvos stačiatikiai kažkaip rodydami irgi savo poziciją atsiskirti nuo Rusijos, nuo Maskvos stačiatikių ir būtent va taip, sakykime, pademonstruoti. Kokios čia galimybės? Nelengva kažką sakyti ir komentuoti, nebūnant tos bendruomenės narių ir negyvenant toje visoje vidinėje sistemoje, dėl to yra dalykų, kur aš tikrai nežinau. Ir net nedrįšiau nei spėlioti, nei dėlioti, nei kažką komentuoti. Bet aš manau, kad reikia visuomet žvelgti į istoriją. Istoriškai buvo laikotarpis, kada Lietuvoje buvo Konstantinopolio patriarchato bendruomenės, cerkvės, stačiatikiai. Istoriškai paskui keitėsi, atsirado tas. Tai aš manau, kad būtent tas vat, krikščionybės, kaip bendruomenės laisvė pasirinkti, pasirinktis patriarchatą vienokį ar kitokį, jis manau, kad tikrai... Jūs turite menį, kad, tarkim, Lietuvos stačiatikiai jie gali rinktis Konstantinopolio patriarchatą, ar ne? Ta prasme, priklausimą Konstantinopolio patriarchatui. Turbūt ten yra tam tikras procesas, kuri turi nueiti bendruomenės, turbūt ten turi būti tam tikras procesas su jų viskupai, su jų stačiatikiais. Dėl to sakau, šitą dalyką, visą procesą jums geriausia, sakym, paaiškintų būtent stačiatikių dvasininkai, stačiatikių išpažįstantis bendruomeniai priklausantis žmonės, bet aš tikiu vieną dalyką. Aš vis dėlto tikrai tikiu, kad krikščioniškos bendruomenės, turėdamos savo tamprų ryšį su savo ganytojais, jeigu bus paremtas dialogo, supratimo ir įsiklausimo dovanų, bus rastas tinkamiausias sprendimas mūsų krašte gyventi stačiatikių bendruomenėms. Ar jau būtų atsiradusios Konstantinopolio, kas nuo to pasikeis? Ar mūsų tikslas yra pasidaryti tam tikrus įtaką zonas, svertus, valdžios ir galios dėmenis? Ar visų mūsų yra tikslas krikščioniškų bendruomenių dėka pašventinti mums patikėtą kraštą, skelbti Kristų, skelbti Evangeliją ir palydėti žmonės į Dievo karalystę? Tad sakau, net ir tas išsigrinimas pačių bendruomenių misijų, jisai turi būti įvykstantis ir aš tikiu, kad jisai įvyks taip,
kad vis dėlto centre, krikščioniškų bendruomenių centre čia Lietuvoje, bus žmogaus palydėjimas link Dievo ir Dievo priartinimas prie žmogaus. Visa kita yra, manau, kad tik tai tam tikrų teisinių juridinių procesų kelias, tam tikro dialogo rezultatas, tam tikro atvirumo ir galimybių vaisius. Ir aš tikiu, kad tas vaisius, jisai subręs, jisai nebus rūgštus ir nebus vėl kažkokių tai priekaištų ir dar vienas galimybė skaldyti ir susiskaldyti pačioms bendruomenėms čia pas mus Lietuvoje. Valstybės vaidmuo šitose procesuose, koks jis yra? Kaip ir sakiau, aš labai džiaugiuosi ir didžiuojasi, kad mes Lietuvoje neturim valstybinės religijos ir man labai didelė garbė, kad katalikų bažnyčia nėra valstybinė religija, kad viskas vyksta per dialogą, per bendarbiavimą ir yra sutartis tarp valstybės ir apaštalų sosto, kuo ir Lietuvoje katalikai gyvena, kurie yra tuo pačiu ir valstybės piliečiai. Ir dėl to sakau, kad laiminga ta valstybė, kuri neturi valstybinės religijos. Dėl ko aš klausiu, nes tarkim, sprendimą neleisti atvykti patriarchui Kirilui priėmė valstybė. Ar ne? Lietuvos valstybės tai yra sprendimas. Latvijoje dėl stačiatikių bažnyčios irgi yra tam tikri sprendimai priimti. Patikslinkit mane, gal aš kažką neteisingai galiu pasakyti. Ten yra dėl pilietybės, ar ne? Jo, ten stačiatikių ganytojas turi būti pilietis ir pragyvenęs tam tikrą laiką. Bet ten grinai, matot, valstybė, ne, kadangi mes esame ir krikščionys, ir valstybės piliečiai, ne, tai ir valstybės ta funkcija ir yra, jinai nusprendžia, nes jinai įsileisti arba neįsileisti. Ne, ir tai, kas šiandien yra valstybė priėmusi, kur yra štai toks sprendimas, kurio toks sprendimas, tas nėra jokios nei nepagarbo ženklas stačiatikiams ganantiems Lietuvoje, nei kažkaip sutrikdomas stačiatikių gyvenimas Lietuvoje, nei jų liturgija. Ne? Ir tiesiog tai yra politinis sprendimas dėl asmens, kuris, jeigu visą savo tikėjimo ir bendruomenės lobį pavertė politiniu įrankiu, dar atsakymas yra politinis. Ir labai gaila, kad religiniai vadovai, jiems patikėta misija, kartais na, susigundo tą pagundą išlaikyti kaip galios ir įtakos vertą, o ne tarnystės dovaną. Tai čia galima daryti išvadą, kad kuomet yra štai tokia situacija, kokia dabar yra, ar ne, yra, vyksta tam tikri geopolitiniai labai tragiški procesai, tai jau nebegali likti ir valstybė nuo šalyje, nuo tam tikrų sprendimų, visgi na, čia turėtų būti kažkoks bendras susitarimas, bendras sprendimas, kuris išgrynintų. Taip, nes būtent bent jau katalikų bažnyčios gyvenimas Lietuvoje ir santykiai su civiline valdžia ir su valstybe, ne, būtent įvykdomas per susitarimą, kuris tarp apaštalų sosto Lietuvos Respublikos yra pasirašytas, jame yra labai aiškios gairės, kur, kokiomis sąlygomis, kokiomis aplinkybėmis katalikai yra kviečiami dalyvauti, bendradarbiauti, kurti ir puoselėti jiems patikėtą kraštą. Ir jeigu tai pasitarnauja krašto geroviai taikai, tai kiekviena civilinė valdžia ir džiaugsis, kad valstybėje vykdantė savo veiklą religinė bendruomenė yra valstybė kūrianti ir visuomenė kūrianti religinė bendruomenė. Bet visur, kur iškyla grėsmė dėl pilietinės visuomenės, ne, dėl žmonių gyvenimo, dėl tam tikrų dalykų, civilinė valdžia ir gali įsikišti ir įsikiša, apgindama pirmiausia savo valstybinės pilietinės visuomenės narius ir dalį. Ar gali, na, tarkim, viena iš krikščionių bendruomenių, tie patys, tarkim, Romos katalikai, pasakyti, mums netinka, nepatinka, mes nenorime, kad štai būtų taip, kaip veikia, tarkim, ta pati stačiatikių, Rusijos stačiatikių bendruomenė. Ar turi teisę, nu, moralinė teisė turbūt visi turi tai pasakyti, bet ar yra kažkokių tai dar papildomų veiksmų, kurie galėtų kaip nors keisti tą situaciją? Tarp stačiatikių bažnyčios ir katalikų bažnyčios pasikartos yra esminis skirtumas, kad mes esame visuotinė bažnyčia, mes esame hierarchinė katalikų bažnyčia. Mes turime aukščiausią savo vadovą ir vienintelį vadovą, visi katalikai, reiškia 1,1 milijardą katalikų, mes turime vieną vienintelį savo aukščiausią dvasinį vadovą popiežių, ne, kuris po mirties visą laiką jo vietą išrenkamas kitas, reiškia viso pasaulio kardinolų kolegija renka popiežių. Tai dėl to mano visuotiniškumas bažnyčios ir yra tai, kad aš galiu išeiti iš katalikų bažnyčios.
Ir dabar yra madinga pasimėtyti pareiškimais viešai. Bet kur yra mano atsakomybė už bendruomenės brandą? Ir būtent lygiai taip pat ir stačiatikė, ne? Kur yra esmė, ar pakeisti tam tikrą priklausomybę, ar išsaugoti savo brandą ir išmokti klaidų, kurių verčiau niekada nepakartoti. Lygiai taip pat kaip ir katalikų bažnyčios priklausimas. Ne? Joje priklauso ir šventieji, ir nusidėjėliai. Ir tie, kurie atiduoda gyvybę už kitą, ir lygiai taip pat, kaip šiandien piktinamės dėl daugelio katalikų bažnyčioje esančių negerumų ir mėtojamės tais pareiškimais, bet nieks ne, dar aš negirdėjau, kad išmestų pareiškimą, kad aš išėjau iš bažnyčios, nes katalikai daro abortus. Kad katalikai pritaikė eutanaziją ir kitus dalykus. Nes yra centre naudinga, nenaudinga. Jeigu man kažkas nepatinka, aš ką padariau? Vengiu asmeninės atsakomybės, vengiu savo dalyvavimo, savo indėlio, savo buvimo. Aš bijau atsiraitoti rankas ir išmėžti tą susikaupusį nešvarumą. Aš pasirinku lengviausią kelią. Pasipuikuoju pareiškimu, numetu ant stalo ir išeinu. Ir tai yra pralaimėjimas. Pirmiausia, to žmogaus ir nuskurdinimas visos bendruomenės gėrio, nes reiškia, tavęs, kai bendruomenė sprendžia problemas, nėra. O tavo buvimas sprendimo probleme yra būtinas ir esminis. Nes mes šiandien turime būtent krikščionišką bendruomenę, mes turim savo vidinės rūpestėlius, turim vidinės problemas ir mes kartu susitelkę, ne išsilakstę, bet susitelkę, atsiraitoja rankas, kai tu iš meilės nugremži visą purvą, niekada iš tų rankų nesusitepi. Ir tie, kurie tai dalyką supranta, jie visuomet ir yra aktyvūs katalikų bendruomenės nariai. Yra aktyvūs stačiatikių bendruomenių nariai, protestantų bendruomenių nariai. Nes jie supranta, kad mūsų bažnyčia yra žemiška, yra žmonių, jinai yra žalojama ar susižalojanti, išduodanti kartais savo misiją ir istoriją mums parodė, kiek daug reikėtų sugrįžti. Bet šiandien susitinkam taip pat su kitu reiškiniu. Bent jau katalikų bažnyčia šiandien popiežius šiuo metu yra Kanadoje atsiprašydamas už daugelį istorinių klaidingai interpretuotų ir į veiksmingumą išreikštų pozicijų. Ar jūs nors kartą girdėjote į visus katalikų bažnyčios išsakytus atsiprašymus, padarytas atgailas, išmokėtas kompensacijas, kad būtų atsakomasis ryšys. Atleidžiame, suprantame, jūs pasimokėte, suklydote, dėkim ranką į ranką delną ir eikime tolyn. Nors vieną kartą girdėjote iš pasaulio priimtą atsiprašymą katalikų bažnyčiai ir išreikštą viltį bendradarbiavimo eiti toliau. Ne, jinai visuomet yra norima būti paklubdyta ant kelių ir už visą likusį savo egzistencinį laiką atsiprašinėjant. O kuria šanos pusės atleidimas suprato žmonės, jie atsiklopė ant kelių, jie atsiprašė, jie įnešė tam tikrus pakeitimus, įnešė tam tikrą tvarką, jie daug dalykų susitvarkė. Tai gal ar jie yra toliau verti mano pasitikėjimo, ar visą gyvenimą yra klūpinti auka, visą gyvenimą manęs atsiprašanti, o aš tiesiog mėgausiuosi su tuo atsiprašymu, niekada nepasitikėdama žodžio atleidžiu, nes atleidus man reikės už tą bendruomenę eiti toliau ir kurti savo gyvenimą. Jūs girdėjote nors vieną viešą atleidimą katalikų bažnyčiai už per 2000 metų padarytas skriaudas ir tūkstančius kartų atsiprašytas skriaudas. Aš negirdėjau nei vieno pasaulio priėmimo, atsiprašymo ir bendradarbiavimo ištiesto delno pirmin. Vien tik reikalavimas atsiklopus atsiprašinėt. O kur atleidimas, kur viltis, kur galimybė išmokti pamokas, kur branda visuomenės? Čia gal yra tas momentas, žinot, kadangi vat mes nuo ko ir pradėjom, kad religijos yra labai toks, na, jautri sritis pačiam žmogui labai reikšminga, ar ne, ta prasme tikėjimas. Ir kada juo yra pasinaudojama, manipuliuojama, po to labai lengva pamesti tikėjimą tikėjimu tiesiog. Ir gal dėl to, vat tai, ką jūs sakote, nevyksta, nes... Nes jeigu vieną, antrą, trečią kartą, nu, tarkim, pavyzdžiui, dabar aš galvoju, tie patys ukrainiečiai, kurie atvažiavę į Lietuvą, jie yra stačiatikiai, jie žmonės galbūt norintis čia nueiti į bažnyčią ar ne, lankyti, eiti tuo dvasiniu keliu. Ir va tokie, aš įsivaizduoju, kad yra tokie kažkokie pasirinkimo dilemos, ar ne, ar čia ta stačiatikių bažnyčia yra su mumis, ar ten su tuo okupantu, kuris ateina ir žudo
mano kraštiečius. Manau, kad mes Lietuvoje iš stačiatikių bendruomenės ir iš stačiatikių lyderių esam girdėję labai aiškią laikyseną, labai aiškiai užimtą poziciją ir visą tą dalyką suprantame. Kitas dalykas, ta, ką jūs sakote, jeigu aš žinau, kad yra moteris, kurios padarė abortą, tai reiškia, kad aš savo motiną turiu vaidinti vaikžudę. Ir jeigu yra tam tikros problemos, kurios įvyksta, tai reiškia, kad yra visuotinis masinis reiškinys ir tai yra esmė ir pagrindas. Ir būtent kartais va tokio, tas, kas turi tikrą tikėjimą, ne kultūrinė krikščionybė, ne probėginė malda, bet gyvena rimtą dvasinį gyvenimą, asmeninį dvasinį gyvenimą, kuris lankosi bendruomeniai ir mato ne tik tai klystančius kunigus prie altoriaus, bet ir mato lygiai taip pat žygdarbius darančius ir klystančius savo bendruomenės narius, ištvermingai išlieka, įnešdama savo indėlį ir būtent visų reiškinių kontekste jisai stiprėja ir auga dvasiškai, tokie žmonės niekada nesimėto pigiais popieriukais prieš kameras ir nemėto bažnyčios. Jie suprasdami, kad mano bažnyčia yra daug skaudulių, o aš būsiu savo bažnyčiai palaiminimu. Ir dėl to mes katalikų bažnyčių turime šventųjų ir turime nusidėjėlių. Turime popiežių iškeltų į šventumo garbę ir turime popiežių pavadintų antipopiežiais. Mes turime motinų atiduodančių gyvybę ir tyliai kabinetuose sutvarkančių merginų reikalus. Mes turime pasiaukojančią šeimos tėvus ir motinas. Ir turime lygiai taip pat išdraskytą santokas. Ir mano tada asmeninis apsisprendimas, jeigu aš matau, kad tai yra mano tikėjimo bendrakeleivio toks lobis, tai mano bus kitoks. Bet kadangi centre yra Kristus, o ne kaimynas, centre yra mano santykis su Dievu, o ne dvasininkas stovintis prie altoriaus. Jei mano centre yra asmeninis mano išganimas, o ne tiesiog domėjimasis kaip visi kiti, to žmogus niekada iš bažnyčios neišeis. Nei iš stačiatikių, nei iš katalikų, nei iš protestantų. Ir tik ant tokių tikinčių žmonių ir laikosi bažnyčios bendruomenė ir ateitis. Nes būtent va tokia bažnyčia yra esanti pasaulyje, bet esanti ne iš šio pasaulio. Nes pasaulio logika čia neveikia. Čia suveikia kitokia logika, kuri tave padaro būnanti ne iš pasaulio pasaulyje. Samoningų, atvirų, tikrų, aktyvių, kūrenčių, valančių, kartais gėdą išgyvenančių, svetimo gėdą išgyvenančių, bet niekada nepasitraukiančių bendruomenės narių. Ačiū, kunigė. Dėkoju, kad jūs šiandieną buvote laidoje. Ričardas Doveika, kunigas, ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Atsisveikinu iki kito karto.